Projekto dalyvius atgaivina vanduo Akvilė. Labas vakaras. Labas vakaras. Koks jūsų vardas? Algimantas. Kas lėmė, kad jūs pasirinkot būtent šitą dainą? Nu. Mm-hmm. Nu kažkaip. Man jinai iš tikrųjų yra graži šita daina. O kaip jūs galvojate, kaip jūs ją atlikote šią gražią dainą? Nu, galvoju. Nekaip. O kodėl? Iš tikrųjų, galbūt gyvai dainuojant aš kažkaip save labiau jaučiu galbūt, nes taip kažkaip man labai mažai praktikos turiu prie mikrofonų, dėl to man taip gaunasi, kad kažkaip pasitikėjimas dingsta savy. Aš manau, kad pasitikėjimas, aišku, yra vienas iš dar svarbesnių faktorių, kuomet jūs, aišku, mokysitės ir darysite, bet pasitikėt labai svarbu. Ir jūs tavo, dabar iškalbėdami, jūs esat nepriklausomai nuo to, kad mes ne vienas neatsisukom, jūs esat žingsnių dar į priekį. O čia yra svarbiausia Lietuvos balse eiti į priekį, tobulėti, suprasti ir taip toliau. Tai aš linkiu jums sėkmės, tobulėkit ir iki pasimatymo kitais metais. Ačiū jums. O jūs iš Suvalkijos? Taip. Tai pakalbėkit su suvalkietė. Vien dėl to, kad jūs, Algimantai, esat suvalkietis ir vien dėl to, kad atrodote labai nuoširdus, tikrai negaliu pasakyti jums nieko blogo, nors tiesą sakant norėjau. Nesakysiu. Taigi, drįskite, nebijokite, lipkite ir iš tikrųjų išlaikykite tokį pat gražų veidą, nuoširdų ir gražias, nuoširdžias akis ir šypsamą. Ačiū jums, viso gero.